aš nežinau, gal komunikabilumas ir iškalbumas. Manau, visi turi tą talentą, tik pas kai kurios užslėptas jis yra. Tai kaip man dabar rodyti, aš su jumis bendrauju ir atrodo, jums patinka, kad bendrauju, reiškia, viskas gerai. Iš tikrųjų, iš kalbos esu su naujais žmonėm labai mėgstu susipažinti ir tampame draugais, dažniausiai. Gal tada mažiau kalbėsiu, nes kai kurios žmonės labai nervina, tai. Mano talentas yra rašau, dainuoju, skaitau, vaidinu. Labai sunku vertinti, nes jie visi yra labai skirtingi. Vieną dieną mano draugas ėjo vasaros gatve ir kažkur prie penkto namo pasigirdo galvoje keistas balsas lyg tai būtų, kas skambės iš tiesų. Ir tas balsas jam pasakė, nuo likimo nėra vaistų. Talentas yra dainuoti veikiausiai. Mane išrinko Bravo talentingiausia, nes daug ir visur dainuoju tikriausiai ir todėl, kad patinka žmonėms tai, ką darau. Aš paprastai ir tiesiog viską darau nuo širdžiai. Padainuosiu mano mokiniuose. Gerai. Ar man kada nors išeis apsakyt, kaip velnoriškai man dabar daužo širdis ir kaip aš šiandien pamečiau sielą, kurį tikiuos pati namo grįž. Aš dainuoju, taip pat deklamuoju eilėraščius. Šiaip esu drasi, tai daug kur reikia tiesiog mano kaip oratorės gyvėjimų. Čia tai sunkus klausimas, kuo mano talentas skiriasi nuo kitų. Galbūt tai, kad aš prieš išeidimą į sceną retai, kada jaučiu tokį didžiulį jaudulį, kad aš tiesiog galėtų tai paveikti mano pasirodymą. Ir aišku, prašysiu padainuotą, ne? Imsma, broleliai, dalgius ant rankų, pakinkys maži rugus nuartų laukų. Tėvalio dvarelį apgins mano tų. Mano talentas yra groti gitarą. Groju seniai daug. Moku dainuoti, dainuoju kolektyvuose, važinėjau po Lietuvą. Šiaip nežinau, esu aktyvus mokykloje, dalyvauju, stengiuos dalyvauti visur, kur galima, visos renginiuose. Neturiu scenos baimės, jau nebeturiu. Groti, čia daugiau darbas, o ne talentas. Labai patinka man groti gitarą, aš jei laimėsiu šią nominaciją, pasižadu gyvai pagroti per renginį. Žinoma, kad aš, jeigu aš išrinkta Bravo talentingiausia, tai reiškia, kad aš. Mama pastumėjo arba mokytojai, kurie buvo pradinėse klasėse, nes nuo 3 metų ant senos stovi. Pasaulis tas, kurį tu palikai, tik balintas sienos, tik balintas sienos. Kai tu iškėlus galvą išėjai, aš vėl likau vienas, aš vėl likau vienas.